laidos rėmėjas žaidimas stilingoms panelėms Super Panelė. Susikurk savo panelę superpanelė.lt. Sveiki, gameriai! Šiandieną papasakosime apie H1Z1, Just Cause 3 ir dar šį bytą. Žiūrim! Spalvingas, dinamiškas, beprotiškas, milžiniškas. Tokiais ir panašiais epitetais galėtume apibūdinti trečiąją Just Cause serijos dalį. Nors mums žinoma labai nedaug, bet visa informacija, kuri visgi prasiskarbė, gana intriguojanti. Štai internete paplito keletas naujų žaidimo eigos paveikslėlių. Jie kol kas nėra oficialiai patvirtinti, bet jeigu jie tikrai atkeliavo iš naujo Just Cause, tai mūsų laukia tikrai beprotiškas nuotykis. Square Enix matyt deda nemažai pastangų, kad trečioji dalis sugebėtų pranokti tikrą populiarumo bombą susprogdinusi Just Cause 2. Tikėtina, jo greitų metu mus nudžiugins ir pirmasis pristatomasis filmukas. Kuo toliau, tuo labiau nekantraujame sulaukti šių metų birželio, kuomet pasirodys šis skanėstas. Juo mėgautis galės asmeninių kompiuterių ir naujos kartos konsolių savininkai. Battlefield Hardline jau nuo pat atskleidimo dienos susilaukė gana nemažai kritikos. Vieniems neįtinka nauja tematika, kitiems pilnaverčio žaidimo kaina. Bet yra kaip yra. Elektronika įsitikinusi, kad šis produktas tikrai išsiskirs iš likusių serijos atstovų ir fanams sugebės pasiūlyti kažką naujo. Pasak kuriejų, Hardline bus pats greičiausias kovos lauko žaidimas. Dinamiški susirėmimai turi sužavėti tuos, kurie mėgsta stačia galva šokti į veiksmą, o tie, kurie linkia kruopščiai planuoti savo veiksmus, irgi neliks nusivylę. Būtent žaidimo įvairiapusiškumas turėtų sužavėti daugumą gamerių. Šiandieną startuoja paskutinysis atviros beta versijos testavimas. Negaiškite laiko, nes jis truks tik 5 dienas. Galutinė Battlefield Hardline versija mus pasieks kovo 17 dieną. Vienu interviu metu Hideo Kojima pareiškė, kad norėtų naujos kartos konsolėse atgaivinti originalųjį Metal Gear Solid žaidimą. Būtų smagu pamatyti pirmojo PlayStation projektą perkeltą į šių dienų geležį. Žinoma, šiuo metu visą talentingojo kūrėjo laiką suvalgo The Phantom Pain projektas, tad visam kitam tenka laukti eilėje. Bet kai šis žaidimas pasieks plačiąją visuomenę, tada jo rankos vėl bus atrištos ir kas žino, gal netolimoje ateityje sulauksime vos ne 20 metų senumo projekto perdirbinio. Jeigu jau prakalbame apie Metal Gear seriją, tai skubame pranešti, jog vakarykščiai gandai apie Metal Gear Rising 2 kūrimą nepasitvirtino. Kai visas internetas apie tai ėmė dūkti į bičių avilys, tuomet pasirodė oficialūs pranešimai, kad pastarasis dvejetas neturi nieko bendro su Metal Gear Rising. Gaila. Šiomis dienomis labai išpopuliarėjusi internetinio zombių simuliatoriaus H1Z1 kūrėjai buvo parduoti. Korporacija Sony oficialiai paskelbė, kad studija žinoma Sony Online Entertainment vardu buvo atiduota į garsios investicinės bendrovės Columbus Nova rankas. Žinoma, iš karto buvo pakeistas ir studijos pavadinimas. Dabar jie vadinasi Daybreak Game Company. Pasak studijos atstovo, nuo šiol jie galės veikti nepriklausomai ir kurs tokius žaidimus, kokių norės. Žinoma, Daybreak Game Company ir toliau dirbs ties tokiais produktais kaip EverQuest Next, PlanetSide 2 ir H1Z1. Kadangi kurieji nuo šiol nebėra Sony dalimi, labai tikėtina, jog visi šie žaidimai atkeliaus ir į kitas platformas, tokias kaip Xbox. Sandorio suma neviešinama. Kompanija Telltale grįžta su antrojo Game of Thrones epizodu, kuris vadinasi The Lost Lords. Šis žaidimas gerbėjų rankas pasieks jau šiandieną. Kartu su šiomis žiniomis kurieji pristatė ir antrosios serijos starto demonstracinį filmuką. Jei kas dar nežaidėte pirmojo epizodo, geriau nežiūrėkite ir šio video, nes jame yra atskleidžiama keletas svarbesnių istorijos detalių. Pirmasis epizodas nebuvo sutiktas labai šiltai. Dauguma kritikų pripažino, jog žaidimas buvo kiek blankokas ir nuobodus. Reikia tikėtis, kad tai buvo tik kiek nesklandus startas ir antroji dalis bus kur kas smagesnė. Primename, kad iš viso bus išleisti net 6 šios serijos epizodai. Jie gerybė šiandienai. Ieškantiems kokybiškų ir stilingų ausinių, primename, kad šiuo metu SteelSeries Siberia V2 su pavasarišku atspalviu Footfo Gamers galite įsigyti už ypatingą kainą. Nesnauskite. Gero visiems antradienio, susimatysime rytoj. Iki!